Rolso dalykų update'as, tai paėmėm naują buferį to facelift'o, nes kažkaip tai niekur neįmanoma gauti. Tai buferis, grotelis be priešūkų, čia už tai, kad priešūkų negavau ir už tai, kad grotelių su priešūkais irgi negavau. Tai paėmėm tiesiog trijų rūšių priešūkų, kurie yra apvalūs ir panašūs į tuos TTE buferyje esančius. Ir bandysim tiesiog įkomponuoti į groteles. Tai čia, kadangi apvalus, tai skylė apvali bats. Čia tiesiog skirtingų dydžių, kadangi nežinau, kaip kas tilps ir kaip kur ką tvirtint. Tai pasižiūrėsim, žodžiu, vėliau biškį po darbų, kurį čia pavyks mum įkomponuoti. Bet panašu, kad didesni nelabai tilps, nes tiesiog jie yra didoki. Na ir išsisprendę šitus dalykus, prisitvirtinę priešūkus, galėsim vežti į Mozaiką Auto Body Shop'ą. Biškį užsivertė darbais jie ten. Tai gali būt, kad ir jūs čia prisidėjot. Bet gerai. Svarbiausia, kad po biškį judėtų, aišku, neužstrigtų tas korolsas. Nu vat ir ką, įsikomponavo. Žiūrėjau, kad dar geriau netrodytų negu originalas. Tai originaliai tai šį čia stovi, tas priešūkas. Nu, mes įvarėm kaip TTE, kaip ralio, aišku, nes mes čia darom ralio repliką. Nu, tikrai tvarkingai atrodo. Čia dar biškį grotelę pakadinau, biškį negerai išpiojo, jeigu tiksliau, tai galvojau, kad šitą blogai išpiojo, bet kaip ir tvirtinau ir sudėjau, žiūriu, kad čia gerai, o čia dabar jau gaunasi negerai. Bet šiaip tai, jo, va taip smagiai prisitvirtina, su dviem varščiukais, sakyčiau, labai turėtų fainai čia atrodyti. O prieš rūkai čia, vat, nu, žodžiu, kodas vat yra. Abi pusės vienodi, H11 lemputė, tai reikia dabar H11 dar lemputės fiškių, nes čia tiesiai lemputė jungiasi. Ir paskui ten, aišku, padaryti laidyną. Nu, bet čia po visko jau. Susiegiojom čia viską į vietas korolso to buferiko mūsų. Ir viskas čia labai gražiai atrodo. Net nelabai pasakysi, kad ne originalas. Užsidėsti čia, aišku, nepersišviesti tie balti visokie dalykai, tai dar geriau atrodys realiai. Man šiaip labai čia kol kas patinka. Užsidės lipukas. Turėtų būti labai faina tokia kaimiška TTE bumperio replika. Nu gal net ne kaimiška, čia tokia jau visai faina.